Sveiki, mėlėjai, su jumis ir vėl laida Noriu faktų. Šiandien kalbėsime apie tai, kaip Lietuvoje jaučiasi dirbantys žmonės. Ar nori dirba, ar nori ieško tam tikrų galimybių, ar auga savo darbuose, ar tas darbas juos tenkina, ar dirba, nes vertybiškai supranta, kam to reikia. Šiandien pakalbėkime apie tai, vat, kokie tie mūsų faktai, apie tai, kokia yra darbo situacijoje ir ką tokio kiekvienas iš mūsų galime padaryti, kad darbe būtų geriau ir geriau. Tai šiandien su mumis socialinės apsaugos ir darbo ministrė ir Norfa valdybos pirmininkas noriu pasikalbėti apie tai, kaip matome, kokia situacija statistika rodo ir kokia ta praktinė situacija lygiai taip pat yra. Monika, nuo jūsų noriu pradėti. Kas tas Lietuvos toks tipinis darbuotojas yra? Kokį mes tokį vat, paveikslą, portretą galėtumėm parodyti? Sudėtinga būtų vieną portretą nutapyti vieno bendro darbuotojo Lietuvoje. Portretai keičiasi ir jų yra įvairių, priklausomai nuo to, kokį darbą žmogus dirba. Bet kalbant apie darbo rinką apskritai Lietuvoje, tai mano įsitikinimu, mes dabar esame tokioje, kaip valstybė, tokiame šiek tiek virsmo etape, kuomet rinkdamiesi tolimesnę savo kryptį tiek su politikomis, tiek su paskatomis dirbti, tiek su investicijomis į kvalifikaciją žmonių ir į tą kelią, kurį pasirinksime. Ar konkuruoti su kitomis valstybėmis pigia darbo jėga, ar visgi iš tų vidutinių pajamų pastų bandyti išsiveržti, investuojant į aukštesnę kvalifikaciją, prisitaikant prie tos ir žaliosios skaitmeninės pertvarkos, kuri visus šiek tiek galbūt darbuotojus ir gąsdina, bet kartu mano įsitikinimu yra ir didžiulė galimybė ir verslam, ir tai pačiai darbo rinkai, tai tas didelis pokytis ore, kuris tvyro ir jaučiasi, jis yra mano įsitikinimu didelė galimybė Lietuvai. Ar galim čia truputėlį sugrįžti, kiek laiko tas virsmas vyksta? Kiek mes norim? Jis vyksta jau kurį laiką. Taip. Jis vyksta kurį laiką ir dar vyks kurį laiką. Mhm. Tai klausimas yra, ką mes darome kiekvieną savo valstybėje, nes čia yra daug tokių ir emocinių faktorių, iš vienos pusės čia grasosi mum lyg ir demografinės tendencijos, kad čia mes labai senstam, kad mes labai maži, kad mes labai čia visi išvažiuojam tampam. Ir taip toliau, bet pati ta pokyčio logika, kurią bent jau aš įsivaizduoju, kad na, įstatymdaviai, bet kartu ir verslas ir patys darbuotojai bendrom jėgom, į kurią kryptį mes turime eiti, tai mes turime tas rizikas, kurios šiandien yra piešiamos mums kaip valstybei paversti stiprybėm. Tai yra, kaip ir minėjau, konkuruoti ne pigia darbo jėga, bet geresnėmis kompetencijomis, aukštesnė kvalifikacija, prisitraukti daugiau grįžtančių, kas irgi yra džiuginančios tendencijos, kad į Lietuvą grįžo per čia keletą pastarųjų metų virš 100 000 išvykusių asmenų, tiek iš Skandinavijos, tiek iš Jungtinės karalystės. Ir tas sugrįžimo faktas jis irgi duoda tam tikro pozityvumo. Aišku, iššūkių darbo rinkoje yra labai daug. Ir apie juos, aš manau, pakalbėsim. Šiuo metu darbo ieško apie 165 000 žmonių. Tie skaičiai yra panašus kaip ir praėjusiais metais, ką esam padarę dabar per tuos metus, kiek man pačiai tenka nešti atsakomybę už darbo rinkos politikos formavimą. Tai esam reformavę ir užimtumo tarnybą tam, kad žmonėm galėtumėm kuo greičiau pasiūlyti jiem tinkamą darbą, atsijojant žmonės, kurie dar yra nepasirengę greitai gauti darbo pasiūlymo, kuriems reikalingos papildomos socialinės paslaugos, ar jie turi įvairių problemų, barjerų, tokių kaip priklausomybės, su jais yra dirbama atskirai, tokių yra apie 10% visų mūsų užimtumo tarnybos klientų ir su jais jau dirbama savivaldybėse su socialiniam paslaugom. Visi kiti žmonės yra pasirengę grįžti darbo rinką. Tai mūsų uždavinys dabar investuoti į jų aukštesnę kvalifikaciją, kad jinai atitiktų darbo rinkos poreikius. Tai va, Dainiau. Galim čia ir baigti tą laidą, ar ne? Nes iš tikrųjų ministrė pasakė, kasgi čia yra, kurioje vietoje, sakykit, jums kyla klausimai. Ne, tai gal pirmiausia irgi, kad nebūtų taip, kad aš tik tai neigiamus dalykus sakyčiau, aš tai pradžioje norėčiau iš tikrųjų, kaip pasakyti, ir pasidžiaugti ir tą savo nuomonę pasakyti, kad lietuviai visumoje yra visi darbštus. Ne visi darbštus, daugelis darbščių. Aišku, yra išimčių, bet tikrai galvočiau, kad lyginant su daugelio šalių kontekste, visumoj siekiantis rezultatų, norintis padaryti ir tikrai į darbą
į darbą žiūri labai geranoriškai ir puikiai supranta. Tik tais vat, buvo ką tik paliesta tema bedarbių, ko mes susidurėme, nu, tai stovinčių darbo biržoje. Žmonės, kurie tarsi laukia ar kas nors, kito darbo. Ar kas nors yra paskaičiavę, ar ten praktiškai visus tuos, bijau pasakyti, jau dešimtimis metų, ar ne tie patys žmonės ten visą laiką būna. Nes, pavyzdžiui, tikrai mes, sakysim, kai turime tuščių darbo vietų ir ieškome darbuotojų, ir kreipiamės, ir būna kvalifikacijos būtent šitos norinčių įsidarbinti, galim sakyti, kad, nu, kaip pasakyti, netgi už tą jų norimą atlyginimą jie nesidarbina. Jie paprasčiausiai stovi darbo biržoje. Patogu viskas, būti toje pozicijoje. Patogu būti, pavadinkim, bedarbiu. Ir aš nelabai suprantu, aišku, aš čia kalbu tik tais apie sveikų žmonės. Jokių būdų nekalbu apie neįgalius, nes čia tikrai yra visuomenės pareiga pasirūpinti jais, bet jeigu yra sveikas žmogus ir kai jisai nedirba ir visuomenė turi išlaikyti ir sakysim, aš labai abejoju, kad kokio nors šeimoji, nu, sveika šeimos narį ilgą laiką kas nors norėtų išlaikyti. Ir tai nėra, Dainiau, net ir kaltinimas, man, kad čia gal net ir mitas, kurį mes kažkur girdime, ar ne, galbūt vis tų pačių nori, ar turbūt, tai yra tiesa? Turbūt yra visko. Aš manyčiau, kad yra visko, ar gali šiandien piknaudžiauti dalis žmonių sistema, turbūt norinčių piknaudžiauti atsiras visada ir čia jų visų mes turbūt niekaip nepavyks išrankiuoti arba jeigu pagal jau viską čia pabandysi pastatyti tokį karkasą reguliavimo, tai nieks negalės pasinaudoti. Bet mes lygiai tą patį savo tikslą iškėlėm ir kadencijos pradžioj. Kodėl ir padarėm užimtumo tarnybos reformą. Mes matėme, kad ilgalaikiai bedarbiai, kai kurie iš jų 20 metų yra užregistruoti užimtumo tarnyboje. Dėl kelių priežasčių. Nemokamas sveikatos draudimas viena priežastis gali būti, o kita priežastis gali būti šešėlinė darbo rinka. Bet trečia priežastis, ne pagal čia prioritetus išvardinom, bet apskritai, yra tam tikros socialinės problemos, kurios neleidžia tam žmogui integruotis į darbo rinką. Kaip ir minėjau, gali būti priklausomybės, gali būti negalia, gali būti pernelyg nutolusi gyvenama vieta, darbo ir šeimos įsipareigojimų derinimo neįmanomumas tada ir kitos socialinės problemos, kurias mes bandome išgryninti, turėdami visiškai atskirą sąrašą tų žmonių, kurie yra dar nepasirengę integruotis visiškai į darbą. Visiškai nepiktybiški ir su jie, atvejai. Na, ta prasme, yra įvairių atvejų. Būtent, yra taip. Tikrai sunkių atvejų, yra tų atvejų, kuriam galima padėti. Mes matom, kad tame sąraše esančių žmonių skaičius irgi mažėja su paslaugom, bet tos paslaugos yra brangesnės, jos imlios ir laikui, jos imlios ir finansam, ir ištekliam, ir savivaldybės ne visos labai noriai dirba su ta kategorija žmonių, bet tos, kurios imasi, turi tikrai neblogų sėkmės istorijų. Dabar visi kiti žmonės, kurie yra užimtumo tarnyboje registruoti būtent pasirengusių žmonių sąraše, ten irgi mes padarėm nemažai pokyčių. Kad pavyzdžiui, jeigu žmogus ten du kartus atsisako jam tinkamo darbo pasiūlymo, jis yra braukiamas iš užimtumo tarnybos sąrašų. Jeigu žmogus yra gaunamas skundas arba ten kažkokia tarnyba nustato, kad jisai dirba nelegaliai, jis iš karto yra braukiamas iš užimtumo tarnybos. Ir mes pastebėjome, kad maždaug per 3-5 mėnesius vidutiniškai žmogus iš pasirengiančio, esančio pasirengusio statuso sąrašo įgyja kitą darbo vietą. Jeigu jisai neturi kažkokių apsunkinimų. Tai tikrai turbūt nėra tobula sistema, bet ką galėjom padaryti reguliavimo prasme, kad nebūtų paskata ir patogumas tiesiog būti nedirbančiu, tą padarėm. O vidutinė trukmė, kiek žmogus gauna nedarbo išmoką, yra apie 5 mėnesiai. Per tiek laiko jisai susiranda kitą darbo pasiūlymą. Ar galit pasakyti, čia tokį dar yra bendradarbiavimą su verslu šitoje vietoje, nes aš žinau, kad užimtumo tarnyba su verslu be galo turi didelį dalyką, ar ne? Nes tu čia gali rasti savo darbuotojų. Ir mes keliame būtent tą savo tikslą, kad mūsų nebetraktuotų taip pats verslas, kai buvo anksčiau, kai maždaug ten, kaip mes išgirdavom tokių atsiliepimų, ateina, pasirašyk man, kad aš nenoriu netinkamas dirbti. Kad tau čia netinku. Tai ta praktika yra tikrai pasikeitusi ir pati užimtumo tarnyba, jinai labai stengiasi turėti tą pasitikėjimą ir iš darbdavių pusės, kad jie gali būti geras agentas, ir ta tarpinė grandis, sprendžiant tiek užimtumo problemas, tiek poreikio darbo vietų išpildyti. Ar taip ir yra? Gerimas, Dainiau.
Aš taip pagalvojau, vat, palyginimui norėjau pasakyti, vis tiek yra, sakysim, privačių kompanijų, kurios užsiminėja vieni darbinimu, tai yra, sakysim, galvų medžioklė ir taip toliau, kurios ieško darbų, sakysim, darbuotojai, arba atvirkščiai darbdavių ieško darbų. Aš abejoju, jeigu darbo biržą mes paliktume ant tokio pačio finansavimo, kad galėtų, kaip pasakyti, užmokėti darbdavys už tai, už tą paslaugą, ką aš manyčiau, aš jums kaip pasiūlymą darau, kad darbdavys, kai darbina iš darbo biržos darbuotojais, gali susimokėti. Tai aš abejoju, ar darbo birža galėtų išsilaikyti. Nes ten, sakysim, aš tikrai, mes susidurėm ir tikrai nematau didelių pastangų, kad norėtų, kad darbuotojas įsidarbintų. Paprasčiausiai tai yra institucija, kuri yra išlaikoma iš mokesčių mokėtojų pinigų, ir jie gauna atlyginimą, viskas. Ir yra krūva bedarbių, kurie ten būna ir gauna pajamas. Nes aš irgi, vat, mes susidurėm su tuo, kad išeinant iš darbo, darbuotojas prašo, kad geriau būtų pagal etatų atleidimą. Nu, tai čia prašymas yra, nereiškia, kad mes tą darom, kad nes jis nueis į darbo biržą ir išbūs visą tą laiką, kiek jam bus mokami pinigai. Ar tai skaitoma tokia tarsi mini išeitinė? Aš tai, žinot, kartais vat, nesuprantu, nu... Kaip pasakyti, reikia gyventi iš tikrųjų tarp žmonių, kad suprast, kad ta sistema neveikia. Aš manau, kad ne jūs vienas gyvenat tarp žmonių, turbūt gyvenam tarp žmonių visi. Aš gal matau šiek tiek ir tą kitą visuomenės dalį, kuriai galbūt mažiau pasiseka ar negreitai integruotis į darbo rinką. Bet lygiai taip pat pokytis yra ir šitoje vietoje. Tarkim, mes bendradarbiaudami su savivaldybėmis, kai turim tas vat, sunkias atvejo vadybas, kai reikia integruoti žmonės į darbo rinką, tuos, kurie jau ilgą laiką yra iškritę. Tai mes motivuojam ir dotuojam savivaldybės ne pagal žmonių, kurie yra tam sąraše skaičių, bet pagal sėkmės istorijų skaičių, kiek iš jų susiranda darbą. Ta patį lygiai mes bandome daryti ir su užimtumo tarnybos žmonėm, kad motivacija ir skatinimo sistema būtų per tuos atvejus, kada žmonės susiranda kitą darbą. Kelionė nėra lengva padaryti, na, iš vieno ar ne vieno galvojimo būdo į kitą, bet mano įsitikinimu mes esam nuėję tolimą kelionę. Būtų gerai, aišku, turėti labai vat, konkrečius atvejus, kur nesuveikė, kur buvo demotivuotas specialistas, kur žmogus... Ir iš karto galima tuos atvejus nagrinėti. Ir mes tikrai esam pasiruošę į kiekvieną iš jų atsižvelgti ir pamatyti. Bet sakyti, kad iš viso sistema neveikia, aš su tuo nesutikčiau, todėl kad sistema nėra kažkokios sistemos savaime. Toje sistemoje yra žmonės, ne tik tai tie, kurie dirba užimtumo tarnyboje, bet ir tie, kurie yra ten registruoti žmonės. Akimirka, dar labai, ir būtinai labai norėsim jūsų pavyzdžio. Man norisi, kad mes taip kelionę tą nuėjome dar vienu žingsniu atgal. Ar tai reiškia, gerimas Dainiu, kad jūs ieškote ir trūksta žmonių, kuriuos galėtumėte įdarbinti? Mes iš tikrųjų susirandam. Aš negaliu pasakyti, kad pas mus 100% visi etatai yra užimti, bet aš kaip taisyklė visą laiką sakau, jeigu mums trūksta darbuotojų, mes mokam per mažą atlygį. Mes reguliuojam iš tikrųjų žmonių trūkumą ir atlygį per šitą vietą. Aišku, nu, kaip pasakyti, jeigu jau... Nu, pasidaro tą kritinę vietą, sakysim, toj vietoj trūksta, tai tikrai per mažas atlygis, reiškia, ne rinkos atlygis yra, reiškia, nu, to žmonės paima mūsų konkurentus. Mes išsisprendžiam. O kuriais tada atvejais kreipiatės į užimtumo tarnybą? Mes išsisprendžiam, tik tai va dabar buvo šviežias atvejis, iš tikrųjų, nu, kaip pasakyti, nepasakyčiau, kad labai siaura specializacija, bet, nu, siauresnė, taip įsireikščiau, kur reikia tam tikrų žinių ir ko Lietuvoje buvo labai daug, iš tikrųjų, vienu momentu, tai yra muitinės deklarantų. Mūsų sandėliai randasi Kėdainiuose ir, nu, Kėdainiuose ieškojom, visaip davėm skelbimus, į darbo biržą kreipėmės ir mes niekaip negalėjom surasti deklarantų. Tada mūsų sandėlio vadovas perskambino beveik visas Lietuvos darbo biržas ir ten buvo tų deklarantų. Ir netgi su mažesniais atlyginimais norimais buvo, negu mes norėtume. Tik tai, kai mes susisiekdavom su jais, sako, mes nenorim dirbti. Mes susiradom iš tikrųjų Vilniuje deklarantą, kuriam sutarėm, bet iš tikrųjų, kas buvo įdomiausia, sako, mums būdavo pasakymai, kai jau su to žmogum susisiekiu, bet sako, aš labai dažnai sergu, aš netinkamas jums.
Aha, ir taip žinau, toliau, ir taip toliau. Ir man tai kažkas tokio, nus, bet sako, aš, kas iš to, aš pas jūs ateisiu, bet aš nedirbsiu. Kita, ar galim, žmogaus atsakymą. Ar galim ne Monika iš tą klausimą ne, aš, dedikuoti? Bet labai tikrai bet yra įdomu. Nepriim, bet, Monika, bet jums nereikia tai priimti asmeniškai jų nenoro dirbti. Jokių būdų. Man atrodo, kad čia yra ta aplinkybė, kuri, nes žmogaus motivacija būti užimtumo tarnyboje gali būti ribota laiką, kol jis gauna nedarbo draudimo išmoką. Kaip sakėt, apie 5 mėnesius. Kitas atvejas, kur galėtų būti žmogaus motivacija būti registruotų užimtumo tarnyboje, negaunant jokios išmokos ir nepriimant kažkokio darbo pasiūlymo, bet kaip ir minėjau, braukiamas po 2 atsisakymų, yra galimybė dirbti šešėlyje. Ir jeigu žmogus gauna šešėlinės pajamas, ir čia jau yra visos visuomenės susitarimo klausimas, ar mes toleruojame, ar mes samdome žmonės, kurie dirba šešėlėje, ar mes su tuo kažkaip bendrom jėgom bandom kovoti ar ne, turbūt gali būti tokių atvejų, kai žmonės dirba nedeklaruotą darbą. Kaip, ir tai yra galvojate? Tokia visuomenės dalis, ir man atrodo, tai yra tokia žala valstybei, kaip aš mėgstu kartais taip, galbūt ne visai smagiai, bet rezumuoti, kad jeigu mes nesimuštume ir nedirbtume šešėlėje, tai galėtume būti daug didesnė gerovės valstybė, negu esame. Bet tikrai neįsižeiskit, aišku, čia tikrai nepiktai sakau, jokių būdų. Bet sistema kūrėte jūs. Ir kurioje vietoje jinai neveikia? Nu, ne visiškai suveikia. Nu, ta prasme, bet jeigu jūs sakote, kad sistema kažkokia nesuveikia šitoje vietoje, ar bet, jūs apie šešėlinį nesuveikia. Darbą sakote? Ne, ar jūs apie šešėlinį darbą? Ir apie šešėlinį darbą, ir apie darbo biržą. Tai, žiūrėkit, man atrodo, nėra sukurta jokia sistema, kuri galėtų užkardyti šešėlinę veiklą tol, kol ją toleruos patys žmonės. Manau, kad galima užkardyti, todėl, kad kai tik tais bus priversti, sakysim, atėję į mediciną ar dar kažkur susimokėti už gydymą, jeigu jis nesusimokėjo draudimo, ar dar kažkokių įvairių priemonių, reikia pagalvoti, čia man eksprontas, tada visi susimastys, nes kol mes toleruosim to, bet aišku, aš jokių būdų nekalbu nei apie neįgaliuosius, tai yra tie, kurie negali dirbti. Aš iš karto atmetu. Aš kalbu apie sveikus žmonės. Neįgalieji šiaip gali puikiai dirbti. Gali, bet mes turime nuolaidas jiems taikyti. Žmonės. Bet mes jiems turim nuolaidas, kaip visuomenė taikyti. Ir gal net ne nuolaidomis įvardyti norisi. Šiaip tai kalbant apie negalę turinčius, aš apskritai galvoju, kad mūsų kaip valstybė, jeigu mes čia kalbam, kaip padaryti, kad valstybė turėtų didesnę sėkmės istoriją. Būtent. Tai mūsų sėkmės istorijos raktas turėtų būti didesnė įtrauktis į darbo rinką tų žmonių, kurie gali dirbti, bet nedirba dėl tam tikrų socialinių barjerų, kurie išlieka. Esat paskaičiavę? Esat paskaičiavę, kas tai galėtų būti? Kiek šiuo metu turime galinčių dirbti? Aš išskirčiau du segmentus žmonių, tai yra moteris, kurios kartais neįsilieja arba negrįžta į darbo rinką dėl darbo ir šeimos įsipareigojimų derinimo klausimų, dėl to, kad iškrenta iš darbo rinkos dažniau dėl priežiūros tenkančios artimiesiems, dėl nutolusių regionų, kur jos gyvena, tai moterų galimybės dirbti bei asmenų su negale. Mhm. Asmenų su negale klausimų padarėm irgi didžiulę reformą, kad anksčiau mes subsidijuodavome tik tai tas darbo vietas, kurios yra socialinėse įmonėse. Tai yra subsidijos valstybėje eidavo pagal taip įmonės statusą, o ne pagal žmogų, vietą, pas kur žmogus reikia nori. Žmogus, pavyzdžiui, ir dabar jums po pokyčio, negalnat, ką mes taip matome, kad socialinėms įmonėms pasinaikinus išaugo žmonių dirbančių, asmenų su negale skaičius darbo rinkoje atviroje išaugo labai stipriai. Gal turit ir kokį skaičių? Nu, apie padidėjimą, apskritai mes matome, kad darbingo amžiaus žmonių, tik tai negalę turinčių darbingo amžiaus žmonių, tik 30% dirbdavo. Tai yra labai nedidelis palyginus rodiklis, dėl to tą socialinių įmonių reformą ir darėme, kad parama eitų paskui žmogų, o ne paskui įmonę status. Taip. Bet tikrai galite žmonės puikiai dirbti ir yra labai lojalūs darbuotojai. Taip. Aš eksprontu idėją. Žmogus nedirba ten 10 metų ir daugiau. Jūs tikrai kaip valstybė, nu, sakysim, valstybės valdyme. Mes valstybė, atsiprašau, jūs tie, kurie mus reguliuojate, sakysim, valstybėje. Jūs galite padaryti, kad, pavyzdžiui, jeigu po 10 metų nedarbo įsidarbina, jam būtų išmokamas visas atlyginimas, nuo jo atlyginimo nemokami jokie mokesčiai. Ir, sakysim, tikrai valstybė turės pliuso, gal kai jis kartais po to, aišku, tas ilgalaikis negali būti, bet kokius metus, pavyzdžiui, laiko ir automatiškai valstybė nereikės jo išlaikyti, bent jisai jau, kaip pasakyti, užsidars atlyginimą, o tas atlyginimas automatiškai bus didesnis. Daugiau paskatos darbdaviui. Daugiau paskatos ne darbdaviui, darbuotojui.
Ne, o ką tada darys darbdavys, kai praeis pusę metų? Ne, tai po to jau mokesčiai pradės, bet gal kartais jis jau pradės dirbti. Ir supras, kad gali. Nes tas, kuris nedirbo 10 metų, sakysim, tikimybė, kad jisai įsidarbins, yra labai nedidelė. Taip, aš labai sutinku su to, kad yra nedidelė, būtent dėl to ir pabandėm atskirti tuos anksčiau buvę ilgalaikiai bedarbiai, kad mes pamatytumėm, kurie turi tuos, va, kaip aš ir sakiau, pagrindinės problemas, tas kliūtis, kurių nepašalinus, jie jokią darbo vietą negalės pretenduoti. Vat jie būdavo tie žmonės, kurie ateidavo parašo, kad jie nedirbs. Kad jie nedirbs, taip. Jo. Ir su jais atskirai dirbant, aš labai priimu, man atrodo, kad visos idėjos yra labai geros, kaip mums dar labiau paskatinti tą besirengiančių žmonių taip. Galimybę integruotis į darbo rinką. Prisidėti prie ekonomikos. Ir visi siūlymai yra geri, mes ir trišalėse tarybose dažnai apie tai kalbame, nes tie iššūkiai vis dar yra, juos aišku bando pačios savivaldybės spręsti, bet ne visada sėkmingai. Tai mums tų receptų ir tų pasiūlymų tikrai reikia įvairių. Prašau į tą idėjų banką. Aš mielu noru, labai, manau, daug idėjų prigeneruoja, tik tai tie, kad atvirai pasakius tų idėjų, tie, kas nenori klausyti. Labai noriu sugrįžti truputėlį apie tai. Man patiko, kai vat, jūs, Dainiu, pasakėt apie tai, kad kai matot, kad nerandat darbuotojo, tai pasižiūrit į atlyginimą. Ir galbūt toje vietoje suvokėt, kad plaukit, tai gal mes per mažai jam siūlėme. Monika, noriu, kad truputėlį papasakotume apie tą iš atlygio sistemą. Pas mus viena iš tų dedamųjų, kuri labai labai parodo, tai kas pas mus atvažiuos, kas pas mus investuos, kas norės čia gamyklą statytis ar ne, ką daryti. Kaip mes atrodome Europoje dabar? Mes atrodome, kol kas iš vidutinių pajamų spastų mes nesam iš šitų spastų neišlipom. Bet labai tikrai džiaugiuosi to, ką girdžiu iš gerbiamo pašnekovo apie tą nuostatą, kaip jis vertina darbuotojų trūkumą per atlyginimo prizmę. Aš labai palaikau tokį dalyką ir reguliavime, vat, kas yra mūsų atsakomybės laukas. Įstatyme mes įdėjome tokią nuostatą, kad jeigu nori darbdavys atsivežti darbuotoją, ne pagal kvotą ten kažkokią pigios darbo jėgos užsipildyti, bet jeigu tu moki 1,2 VDU, bent jau 1,2 VDU, tu gali vežtis be jokių apribojimų. Iš bet kur, iš kur nori. 1,2 VDU. Kiek tai yra eurais? 2,4 su pajamų mokesčiai. Ne? Tai čia koks 1,600. Bet žinokit, nelabai skuba darbdaviai naudotis tuo. Todėl, kad visgi dar kol kas jaučiam, kad tas pigios darbo jėgos, vat ypatingai transporto sektoriuje, taip. Vis dar tų kvotų vis noras didesnių turėti, vis dar rodo, kad mes sykiais norim spręsti atlyginimo problemą per žmonės, kurie atvyksta dirbti už mažesnį atlyginimą. Priešingai, tai mielai įsivešiu už dar pigiau. Tai nėra taisyklė. Tikrai yra labai daug atsakingo verslo, kurie ir kelia atlyginimus, ir motyvacinės sistemas, ir taip toliau. Bet truputį atsitraukiant nuo darbo užmokesčio, kokią įdomią tendenciją mes stebim dabar, ypatingai tarp jaunimo iki 29 metų. Kai darome apklausą tų žmonių, vat apie 60 tūkstančių per praėjusius metus per užimtumo tarnybą įsidarbino jaunų žmonių vat iki 29 metų. Ir jų apklausos duomenys rodo, kad pirmas aspektas, pagal kurį jie renkasi darbo vietą, yra geras kolektyvas, kaip jie sako, galimybė tobulėti darbo vietoje, galimybė dirbti hibridiniu būdu, galimybė turėti darbostogas, jeigu tai yra aukštesnės kvalifikacijos žmonės. Atlyginimas yra antra dedamoji, ne pirma. Psichosocialiniai tam tikri aspektai irgi yra labai svarbus. Kitom amžiaus kategorijom yra įvairiai pasiskirsto, yra ir taip, bet jauniem žmonėm, kurie ieškosi darbo, atlyginimas yra antroji vietoje. Darau spėjimą, kad jie vis tiek žino, kad nuo tūkstančio prasidės. Taip. Komentarą iš tikrųjų. Aš tikrai 100% sutinku tą, ką jūs pasakėt. Prie sąlygos, kad atlyginimas, nu, sakysim, yra X įstaigo, jeigu, sakysim, atmosfera labai gera ir Y įstaigo atmosfera yra blogesnė. Tai faktas, jeigu atlyginimas yra vienodas ir vieno ir kitoj, tai viskas aišku, kad X įstaiga lengviau suras darbuotojus arba pirmumas bus jai. Bet sakysim, kiekvienas neigiamas aspektas irgi taip pat sąlyginai gali turėti, aš nesakau, kad turi kainą, bet gali turėti kainą. Čia jeigu yra labai skirti. Stipriai, ar ne? Jo, jeigu, pavyzdžiui, ten, sakysim, kokios nors nepatogesnės valandos negu šito įstaigoj, tai, sakysim, plus ten 500 eurų, galbūt darbuotojas pasirinks nepatogesnės valandas.
Taigi čia yra visur koreliacija, bet prie vienodo atlyginimo aš su jumis 100% sutinku, bet sakysim, taip mes puikiai žinom, kad yra, sakysim, kad yra 5 dienų darbo savaitė ir ten 8 valandos saliginai. Antras dalykas – pamaininis darbas. Nors, pavyzdžiui, atmosfera tose įstaigose yra lygiai vienoda, vadinkim, viskas kita yra, vadinkim, konstanta, bet pamaininis darbas, kaip taisyklė, turės būti, vadinkim, jis yra nepatogus laiko prasme, jis turės būti brangiau mokamas negu čia, nes čia turi nepatogumą. Bet mes irgi suvokim, aš puikiai suprantu, kad visi darbuotojai nori dirbti tada, kada jiems patogu, vadinkim, o patogu dažniausiai darbo dienom, aš su tuo sutinku, čia yra neginčas. Bet mes turime technologinius procesus, mes, aišku, aš galiu pasakyti apie parduotuvės, kurios dirba 7 dienas per savaitę, sandėliai, kurie privalo dirbti, kad pristatyti prekes ir taip toliau, visi tokie gamybiniai, kaip pasakyti, tokio... prabanga, iš tikrųjų, nėra labai didelė dalis žmonių, kurie ten 5 dienas tas nuo 8 iki 5. Visgi yra, niekur tu nepakeisi, kad yra tas pamaininis darbas. Jis turi tų minusų. Ir aš labai atvirai pasakius norėčiau, tik tai aš abejoju, ar jūs norėtumėte grįžti į tarybinius laikus, kai parduotuvė uždaro pietų pertraukai. Nežinau, ar matėt, ar ne. Aš kaip vartotojas nenorėčiau, bet kaip darbuotojas norėčiau. O kaip apie sekmadienis? Ir žiūrėkit, kaip darbuotojas aš norėčiau. Taip. Kaip vartotojas, ne. Bet jūs kalbate apie kažkokį... laikus geriau nepavadinkim, geriau pavadinkim kažkaip kitaip, ar ne jos. Apie kažkokį reguliavimą kalbate, kalbėdamas apie tai, kad yra darbo dienos ir yra darbas pamainomis? Ne, tai galima, tik tai tiek, kad reikia suvokti, kad bet kokiu atveju iš tos gamybinės būtinybės tu negali pasilgti tik tai taip, kaip norisi darbuotojai. Todėl, kad darbuotojas reikalingas tada, kada yra klientas. Ir čia neįsižeiskit kartais... Bet tai iš jūsų ir norim tai išgirsti. Tas viešasis sektorius, kaip taisyklė, dirba 5 dienas, 8 valandas, tai aišku, jiem fantastika yra, bet mes tai taip nedirbam. Tai žiūrėkit, ne tik viešasis sektorius, aš manau, tai čia ir privačiame versle yra visko, yra pamaininio darbo, yra darbo, kuris yra fiksuotas darbo savaitės ir darbo laiko apskaitos, tai čia priklauso nuo verslo specifikos ir be abejo darbuotojai, dėl kurių konkuruoja tos pačios specifikos darbdavėje, konkuruoja į tą patį darbuotojų segmentą. Tai čia žinoma ir atlyginimas, ir tos darbo sąlygos, jos... Vaidina abu dalykai labai, labai stiprų, ar ne, apsisprendžiant, kur tu nori dirbti. Tik sakau, kad tas pokytis šiek tiek jaučiasi ypatingai jaunesnėme segmente, kad jie pradeda labiau sakyti, kad jiems yra svarbios. Dar tokį įdomų dalyką pastebėjom šiek tiek su jaunais darbuotojais. Eisim paskui prie tų vyresniausių. Kad jie grįžta, jie registruojasi į užimtumo tarnybą. Aš dėl to ir norėjau paklausti, kodėl jie į užimtumo tarnybą. Du dalykai. Vienas dalykas yra sezoniškumas, nes dažnu atveju studentai laisvesnių ten vasaros laikotarpiu pasirenka padirbėti, tada rudenį jie jau iš tų darbo vietų išeina. Bet lygiai taip pat jie drąsiau ir keičia darbo vietas. Vat ką mes pastebim. Ir čia ir pliusas, ir minusas. Ieškoti kito darbdavio, kur jaučia daugiau. Ir netgi nemaža dalis iš jų pažymi, kad jie nori jausti prasmę savo darbę. Tas yra turbūt ir geras dalykas. Tai kaip su tuo lojalumu, jaunai žmonėmis ir lojalumu? Aš, kaip pasakyti, pasiklausau teorijos, kad darbuotojas darbą turi keisti kas 5 metai. Pas mus kontoroje vidutinis darbuotojų darbo laikas apie 20 metų. Žodžiu, galim sakyti, kad nekeičia visiškai darbo ir daugeliu tų darbuotojų yra pirmas darbas. Ir jūsų atlyginimai yra vieni aukščiausių jūsų sektoriuje? Reikia neužmiršti, iš tikrųjų, pas mus kontoro iš tikrųjų ir Vonos darbuotojai dirba, ne Norfos. Tai sakysim, mes tą vidurkį Norfos sąlyginai truputį pasimažinam, todėl, kad visa, sakysim, tie biškis, kažkiek su didesniais atlyginimais yra iš tikrųjų kitoje įmonėje. Tai faktas, kad, bet kokiu atveju, visgi pagal darbą tą pareigybės vadinkim, visgi tą atlyginimai turi skirtis, mes puikiai tą suprantame. O jeigu be atlyginimo ir kalbant apie prasme, apie darbo aplinką kolegas, kas dar motyvuoja kolegas būti ten daugiau negu 20 metų? Ramybė.
Na, iš jūsų netrodo. Žiūrėkit, jūs galite mūsų darbuotojai paklausti tikrai ramybę. Jiems, jie užtikrintai žino, ką jie daro. Aš tarp kitko ne šiaip sau pasakiau, aš atvirai pasakius ir, nu, sakysim, mes, aš verslo, čia viešasis sektorius, aš irgi viešajam sektoriui noriu pasakyti, ramybė irgi reikalinga ir iš viešojo sektoriaus. Tai tiesa, tas tiesa. Aš labai labai noriu, kad mes dar pakalbėtumėm apie vyriausiuosius darbo rinkoje. Mano pačios mama fantastiškai dirba, pensinio amžiaus, jai patinka, jie ten nesustabdysi. Ir tas yra, nu, manau, kad valstybė labai skatinama, ar ne? O kaip, Monika, yra iš tikrųjų, vat ką statistika rodo? Tendencija yra auganti žmonių, kurie ir gauna pensiją ir vis dirba. Vis geriau jaučiamės vyresni. Nuo 2008 metų gal 10 tūkstančių padidėjimas yra. Dabar jau arti berods 80 tūkstančių. Bet man atrodo, kad mūsų vėlgi ta pati demografinė situacija ir darbo rinka diktuos tai, kad mes turėsim mažiau stigmatizuoti vyresnius žmonės darbo rinkose. Taip. Aš džiaugiuosi, kad nemažai jų ateina persikvalifikuoti. Užimtumo tarnyba dabar atidarinėja tokius karjeros centrus, kur bet kokio amžiaus žmogus, anksčiau buvo tik tai jaunimas, dabar bet kokio amžiaus žmogus galės ateiti ir domėtis, kokia profesija, kokia specialybė galėtų būti paklausi. Ir kur jisai galėtų atrasti savo vietą, jeigu jisai norėtų įgyti kitų įgūdžių. Tai aš labai džiaugiuosi tuo, kad ateina vyresni žmonės, nors jie vis dar jaučiasi nejaukiai ir neužtikrintai. Labai gera girdėti, vat, kai sako darbdaviai, kad mano žmonės jaučia ramybę, vadinasi visų amžiaus kategorijų žmonės ir vyresni ir jaunesni, kurie ten dirba, galbūt jaučiasi saugiai, kad jie neprarastos darbo vietos, jos tenkina ir atlyginimas, ir mikroklimatas. Bet yra visokių ir darbo vietų, ir visokių darbdavių, ir žmonės atsiduria įvairiose situacijose. Mano įsitikinimu, valstybės kelias turi būti kuo labiau remti aukštesnės kvalifikacijos, persikvalifikavimai aukštesnės kvalifikacijos darbo vietos poreikių atitikmenis. Ir tam investuojam nemažai lėšų ir aš įsitikinusi, kad vyresni žmonės taip pat gali pretenduoti. Ir darbdaviai tą pradeda supras, nes mes matome net ir iš tų užklausų, kurios ateina, kad jie neieško tik jaunų žmonių. Ta prasme, kad mes suprantame tą, kaip valstybė, neatskirai kaip darbdaviai ar viešasis sektorius ar darbuotojai, mes gyvenam tokiamis aplinkybėmis, kokiamis gyvename ir pradedam tą suprasti ir vertinti tos žmonės, kurie dirba. Aš, tarp kitų, dėl vyresnių žmonių iš tikrųjų, nu, kaip pasakyti, aš dirbu jau kaip įmonės vadovas nuo 93 metų, toj pačioj pozicijai, tai, nu, visko mačiau, vadinkim taip. Ir tas, kodėl, sakysim, vyresnių amžiaus žmonės, kodėl dabar daugiau yra dirbančiųjų. 90 metais virto virsmas iš tikrųjų ir, sakykime, mano tėvai ir taip toliau, iš tikrųjų jiems buvo sunku taikytis per tą virsmo momentą. Ir tuo metu iš tikrųjų labai daug pozicijų jaunesni žmonės užiminėjo ir vadovaujančių ir taip toliau. Ir dabar iš tikrųjų ta karta va, taip va, ir eina. Mhm. Ir kartu eina su, vadinkim, savo bendraamžiais. Ir jie tą kvalifikaciją turi ir jie, nu, kaip pasakyti, tobulėja, sakysim, gyvenimui einant ir jie neišeina iš tos rinkos. Aišku, aš tikrai mačiau ir už mane vyresnių 30 mečių, kurie 30 metų vyresnių, kurie tikrai labai gerai prisitaikė, bet ten tikrai buvo vienetai, kurie prisitaikė, kad su kompiuteriais pradėjo dirbti visą ir taip toliau iš viso to gyvenimo principo, nes tikrai per tą 30 metų tas viskas labai staigiai keitėsi ir iš tikrųjų jau, kurie 90 metais buvo 50 kelių metų, jiems tikrai buvo labai sunku. Būtent. O šiuo metu tie 50 mečiai, jie jau turi kitą kvalifikaciją ir jiems žymiai lengviau tas viskas. Ir galiu drąsiai pasakyti, kad ta karta taip ir nueis bedirbanti, jeigu mes neturėsim kažkokių tais, nu, kataklizmų. Arba dirbtinį intelektą, kuris nieko irgi nebus. Viskas bus tvarkoj, niekas taigi nesikeičia ir, kaip pasakyti, jeigu atsiranda kažkokia naujovė, atsiranda ir kažkokios kitos, nereikia jokių bijoti, čia ir robotizacijų, taip toliau, viskas turime. Bus gerai. Taip. Aš turiu vieną klausimą, taip, labai prašau. Geras. Labai atsiprašau, gerbiamai ministrei, kaip jūs žiūrite į 4 dienų savaitę?
Kaip tik aptarėm prieš laidą. Aš čia susiesiu su prieš tai jūsų pastabą dėl tos ramybės, kad čia iš visų pusių jinai turi būti. Aš labai tikiu, ir per visą savo kadenciją tą sakiau, labai tikiu susitarimais trišaliais. Vyriausybė, darbdaviai, darbuotojai, trišalė taryba. Labai neapibrėžtom aplinkybėm mums pavyko susitarti dėl to, kokia bus minimali mėnesinė alga šiemet. Susitarėm trišaliai taryboje po ilgų metų, kai nesusitardavom. Visada reikdavo priimti sprendimą vyriausybei. Susitarėm. Ir aš galvoju, kad dėl tokių pokyčių reikia tartis. Todėl, kad jeigu čia bus priimamas, aš žiūrėkit, aš esu reguliuotojas, ar ne? Girdžiu nuomonių už nemažai. Girdžiu labai kategorišką, kol kas dar kategorišką darbdavių nuostatą prieš. Ir mano įsitikinimu, tokioj polarizacijoje gero sprendimo šiandien jis nėra savalaikis. Kol mes dėl jo negalim susitarti. Aišku. Užreguliuoti čia bet ką galima labai greitai. Ir tada ten bėg taikytis ir žmonės galbūt ir prisitaikys. Bet jeigu mes nesame subrendę tam pokyčiui, jisai bus per ankstyvą. O tada tokį, nu, ne visai užduosiu klausimą, bet iš tikrųjų tas klausimas toks retorinis, ne vien jums. Aš tikiuosi, kai bus įvesta 4 dienų darbo savaitė. O jūs pats palaikot 4 darbo? Aš nežinau iš tikrųjų, nei prieš, nei už. Mes esam kai kur sutrumpinę iš tikrųjų tą laiką. Nedirba tų, vadinkim, 40 darbo valandų savaitės. Pas mus yra padaryta kai kur. Tai kur galima. Mhm. Bet, sakysim, aš, sakysim, labai tikiuosi, jeigu įves 4 dienų darbo savaitę, neprailgins pensinio amžiaus. Nes pagal šitą logiką išeina taip, kol esi jaunas ir gali dirbti, nedirbsi, o kai jau iš viso čitkojas pavilksi, tada mane varys dirbti. Aš tai žinokit, galvoju, kad nereikia gal daug tų retorinių figūrų, reikia tokį vat, priimt gyvenimą, koks jis yra už slenkščio. Jeigu mes matom, kad šiai dienai tos visos gazdinimai dabar reikia būtinai ilginti pensijinį amžių. Kodėl mums reikia didinti pensijinį amžių, kai mes nesam atskleidę potencialo viso savo žmonių ir darbo jėgos, kuri gali dirbti, uždirbti, investuoti kvalifikaciją, mokėti mokesčius ir tada rūpintis tai žmonėm, kurie yra pensijoje, plus kaupti savo senatvį. Ir aš sakau, aš labai tikiu ypatingai darbo santykiuose, kad yra saliamoniškas sprendimas. Visi darbo kodekso pakeitimai eina per trišalę tarybą. Ir tada nėra kažkokio galios centro, kuris vienas, aišku, jeigu ten jau nesusitari 100 metų, tas baltas dūmas iš kamino neišeina, nu kažkas turi priimti sprendimą. Taip. Bet lygiai taip pat, kaip visi darbo kodekso pokyčiai ar ta pati minimali mėnesinė alga, taip ir visi dalykai liečiantis darbo santykius, man atrodo, yra geriausia, pirmiausia, aptariami ir geriausia, kad sutariami trišaliai taryboje, kur yra atstovaujami visi. Tai finalizuojant truputėlį, kokį įsivaizduojam darbo modelį ir darbuotojus ateityje? At ko norėtųsi? Kas tas yra Lietuvos darbuotojas? Jeigu aš galėdama pasidžiaugti tuo, ką girdžiu, bet tarkim, iš Norfos, kaip darbdavio, ar ne, kaip koks yra požiūris į darbuotojus ir atlyginimų politika ir va, tas noras dirbti, va, kaip sako. Man atrodo, mes esam vėlgi virsme. Jūs minėjote apie tą virsmą 90-ųjų, ar ne, kai liudijom viską. Dabar aš irgi jaučiu tą virsmą, ne tik tai Lietuvoje, bet ir važiuodama į tarybas Europos Sąjungoje, kitur visi kelia tą klausimą, kaip atrodys ateities darbo rinka. Vat su visa ta skaitmenizacija, su tuo perėjimu, kaip padaryti, kad tas potencialas tik auktų. Ir mes nesusikurtumėm kažkokių butelio kakliukų, kur tada ta mūsų valstybė jau mažiau galimybių turėtų konkuruoti. Tai man atrodo, mes visi turim galvoti apie tą kvalifikacijos kėlimą ir panaudoti tą galimybę su mūsų maža, bet stipria valstybė, kaip tas visas perėjimas prie dar kažkokių kitų ateities darbo vietų jau šiandien galėtų būti užprogramuotas mūsų darbotvarkėse. Tai čia man gal ir pačiai toks, mūsų kadencija jau baigėsi, bus čia kitos vyriausybės, gal ir tos pačios, gal ir kitos, bet kad mes ir kaip įstatymų leidėjai, ir kaip darbdaviai matytumėm tą kryptį savo stiprios valstybės potencialo išnaudojimui. Tai man čia toks apie užnorinimą truputėlį. Ar yra dar kažkokių būdų tai padaryti? Aš, tarp kitko, nu, kiek stebėjau, sakysim, tą praeitį. Nu, ateities mes ne vienas nežinom. Galiu drąsiai pasakyti, kad verslas tikrai susitvarkys su visais iššūkiais. Jeigu ta paslauga bus reikalinga, tikrai bus ir darbuotojas. Nes, sakysim, kai aš girdžiu tokį dalyką, kad, sakysim, tiek darbuotojų negali mokėti, nes, nu, sakysim, ta,
nes jis negali mokėti, nes neparduoda savo paslaugos už tiek, tai jeigu ta paslauga nereikalinga, tai jis nesimokės, arba jo efektyvumas yra blogas. Bet jeigu ta paslauga bus reikalingas, visą laiką susitvarkys. Tai verslas iš tikrųjų susitvarkys pats. Vienintelis prašymas, aš visą laiką vienintelį prašymą turiu. Netraudykit tik tai mums dirbti. Viskas. Netraudykit mums dirbti. Mes tikrai patys susitvarkysim. Mums nieko nereikia. O dabar labai trukdo kažkas? Nu, yra kišasi, iš tikrųjų kišasi ir, sakysim, ir netgi su tais pokyčiais įvairiais. Čia aš pavyzdį buvau susigalvojęs, iš tikrųjų, ai, vo, apie pinigus, aišku, čia ne jūsų klausimas, apie smulkias tas monetas, kad apvalinti ir taip toliau. Kam mums verslui šito viso reikia? Kad visuomenė ant mūsų piktų. Mums kažką sugalvoja taip toliau, mes turėsim vykdyti. Ir visuomenė tai ant mūsų pyks, ne ant ramybės jūsų, kurie mažiau. Įstatymus priemat. Kitaip sakant, ramybės mažiau. Jo, jūs ramybė, kaip pasakyti, mes norim ramybės. Nedrumskit ramybės, atsimenat dainant. Ja. Nu, žiūrėkit, aš galvoju, kad tu turbūt netrukdyk mums dirbti yra galimybė turbūt tokios laikysenos laikytis, bet aš vis tiek galvoju, kad visas gyvenimas keičiasi. Na, pokyčiai jie tiesiog neturi būti dėl pokyčio savaime. Tai vat pagrindinis dalykas. Ir jeigu mes susitarėm, kad tam tikri pokyčiai yra reikalingi, visų pirma, jeigu mes susitarėm dėl tikslo, kur mes norim, kad ta valstybė būtų, dabar ir po 10 metų, o dėl priemonių, kokiomis iki to mes ateinam, mes jas visas galim išdiskutuoti, tik tai ta pozicija, kad tokia maždaug, aš ir taip viską labai gerai žinau, tik tai čia man daugiau jokios naujovės, jinai irgi galbūt reikia lankstumo. Naujovių mums labai reikia, naujovių reikia, bet mes žinome patys, žinokit, patikėkit, mes naujovės diegėm viską darome. Paskaiti ką nors, va tokia, kas yra susiję. Baikit, nu, aišku, čia tos, dabar, va, pavyzdžiui, projektuojamės ir daromės, kur iš viso prekė surinkinės, iš viso be jokio žmogaus sandėliuose. Daromės, baikit, dar kosmosus darome. Ką darysit su tai žmonėmis, o kas tai žmonėmis darysit? Baikit, operatoriais jie bus, jiems nereikės prekių kilnuoti. Jie persipereina tada į kitus. Mes tikrai visą tai darom, jūs negalvokit, kad mes nieko nedarome, tik tai, nu, kaip pasakyti. Dieve, niekada taip nepasakyčiau. Aš iš viso manau, kad tai yra, sakau, man atrodo, kad tai yra labai labai svarbu, kad visi tartumėmės dėl to. Čia va tas toks maždaug tavo yra įstatymai, mano čia prisitaikymas, o trečias sako, mano čia tik tai darbą atlikti. Tai tas požiūris yra kuriantis tokią bendrą vertę. Aš labai norėčiau, kad mes visi matytumėm savo atsakomybės dalį, jo labiau, kad ir tie reguliavimai, tarkim, kurie ateina į verslą, ar po to verslo asociacijos visos, kurios dalyvauja tų pačių įstatymų ir derinime, ir pozicijas išsakinėja, ir teikia savo nuomonę, kuri labai dažnu atveju būna išklausoma ir atsižvelgiama į ją. Tai čia vėl tas atstovavimas yra. Nu, nes mes visi toje pačioje valstybėje gyvenam. Niekas tikrai nenori sukurti įstatymą, nes šiaip faina įstatymą parašyti. Dainiau, jūsų kalba kitką sako. Ne, tai aš dabar irgi prisiminiau tų atvejų, reikėjo pasakyti. Aš dabar, kadangi jau pandemija yra praėjusi, visiems jau tas išgąstis nuslūgęs ir visa kita, aš puikiai atsimenu, kai įvedė tą, kai mes ten turėjome tos žmonės gaudyti, kai ką neįleisti, visa kita, kiek mes agresijos apturėjome, taip toliau ten šaudėsi prie parduotuvės durų, ten pašautų yra ir visa kita. Taigi visa ta valgymo sprendimas tikrai ne mūsų, o visa agresija tai ėjo ant mūsų. Man atrodo, vis tiek galiausiai reiktų susitarti, kad reikia tartis. Ne, reikia susitarti, kad reikia tartis. Reikia tartis. Ir tam ir prie to paties COVID-o metu, prie vyriausybės, prie premjerės, ministrės pirmininkės, didžiulė patariamoji taryba buvo ir su darbdaviais, ir su darbuotojais, ne tik tai su sveikatos ekspertais. Ir daug dalykų buvo per COVID-ą, kurios reikėjo valdyti čia ir dabar, bet tikrai žmonės atsakingi dalyvavo sprendimų priėmimuose. Ir padėkokim jiems. Padėkokim už tai jiems. Labai labai dėkinga ir jums, laidos pašnekovai, va tokie šiandien buvo noriu faktų. Akimirką galvojau, kad ai, galiu ir pasėdėti. Čia labai puikiai vienas kito kalbate. Ir tikrai labai labai žinau, kad yra klausimų, kurių nespėjom atsakyti. Atleiskite, tikrai manau, kad dar bus tokių progų ir galėsime apie juos pakalbėti daugiau ir norisi išeiti su tokia mintimi, kad kai noro turime tiek valdžios atstovai, tiek verslas ir tų darbuotojų kokybė, noras eiti į tą darbą yra didesnis ir ta vertė, kurią galime sukurti, yra visiškai kitokia. Ačiū Jums labai ir iki kitų kartų.